Dabar patikslinam, kur buvo automobilis, kai motociklas įvažiavo į matomumo zoną. Padariau tą brėžinį, tai dabar aš tikslinu tą, kad būtų aiškiau ir trumpiau. Va, mes žinom motociklo įvažiavimą į matomumo zoną. Tai yra 10,9. Ir mes žinom pabaigą. Mes buvom apskaičiavę, tai buvo ten siunčiau. 225. Dabar 225 padauginim 10,304 lygų 23,6. Nuo važiuojamosios dalies trajektorijos, kai motociklas atsirado matomumo zonai, automobilis buvo tokiu atstumu nuo motociklo važiuojamosios trajektorijos, kai motociklas atsirado automobilio matomumo zonai. Viskas. Dabar pasižiūrim, patikslinam, kaip tai viskas atrodo ant ekrano. Va, motociklas išlenda. Matome, čia buvo apie tai jau rodžiau. 10,9, jeigu mes paimkim sekančią skaičiuką. Va, 10,9. Va, jeigu mes pasimkim sekančią skaičiuką, mes matom, kur jis va, išlenda. Viskas. Čia dėl to, aišku, ir pabaiga 13,15. Taip, 13,15 pabaiga, kur buvo pas mus. Ką ten rodo? Taip, 13,15. 13,15. Jo, 13. Va, mes matom tą, mes turim tą. 13,20 čia. To nustatysim. 13,15 čia ir dar vienas skaičiukas, kur patikslina. Nu, 13,17 dar būna. Ant nuotraukų ekrano aš jau buvau padaręs. Tai va, 13,15 yra va, šitoje vietoje. Tvarkoj. Dabar mes padarom. Kada motociklas dabar atsiranda matomumo zonai ir kur yra automobilis? Tai yra, kada motociklas jau pravažiuoja, sakysim, vieną sekundę. Taip padarom. Motociklas pravažiuoja vieną sekundę. Taip, 11,9. Va, čia yra 10,9, dadykim sekundę. 11,9. Tai va, 11,9. Nu, padarykim mes. Jo, nu, imkim mes 11,9. Nors galim padaryti ir, sakysime, 12,01. 12,1. Ir kur yra automobilis? Dabar, važiuojant štai tokiu greičiu. Automobilio greitis. Kur yra automobilis, važiuojant tokiu greičiu? Nu, padarykime mes 11,9. Bus vat aiškesnė ta vienas. Va. 11,9. Nu, nustatyti. O dabar 11,9. Motociklas yra šito vietoj. Kur yra automobilis? Tai ką mes darom? Mes žinodami vietą, va, taip vizualiai ir schematiškai, pagal mastelį. Matot, pagal mastelį, va, 15 cm, 30 metrų, va, prašau, 15 cm, 30 metrų. Ir čia yra, va, biškį pasikėlė, čia kraštuks. 6 su viršum, tai yra 12 metrų. Tai dabar mes ką darom? Mes žinodami, kad automobilis važiuoja 10,304 sekundė, mes prie šito matmenį paėmėm va tos 10 metrų. Tai automobilis yra nuo motociklo. Va, kai motociklas yra šito vietoj, lygiai va čia. Realiai. O ką rodo registratorius? Ką rodo registratorius? Kad neva motociklas nuo sankryžos yra labai toli, ne nuo sankryžos, o nuo automobilio, kaip ir vat yra tas atstumas, automobilis yra beveik prie sankryžos, prie pirmo stulpelio. Bet taip nėra. Taip nėra iš tikrųjų. Dėl to ir rodžiau vaizdai registratoriai, kad reikia viską tikrinti laike ir atstumus.
Dabar, kas būtų, jeigu automobilis važiuotų 20 km greičiu, jis per metrą pravažiuotų 5,5. Tai sakysime, kada motociklas pravažiuotų vieną sekundę, va ta, būtų va, jau šitoj vietoj, va, jisai va, lenda va, į sankryžą, jis lenda į sankryžą. Va, šitoj vietoj yra motociklas. Va, čia. Automobilis būtų pravažiavęs tik per sekundę. Va, 5 metrai čia tie kryžiukai. Būtų pravažiavęs tik va čia automobilis. Ir automatiškai toliau kas vyksta. Kai motociklas atsiranda jau ties šitą viduriuką, automobilis būtų va šitoj vietoj va. Panašiai. Viskas. Ir kokie greičiai va, va, kaip viskas vyksta. Arba vyksta va taip. Va ir palyginimas. Viską galima skaičiuoti keliais, tikrinti ir taip toliau. Va yra motociklas išlenda į matomumo zoną. Ir nuo to pradedam skaičiuoti mes atstumą. Ir kada motociklas baigia, ir kada motociklas baigė, nu, sunku nustatyti, bet nieko to iš. Va, ir kada motociklas baigė, 13-15, automobilis tikrai nėra jį pervažiavęs, ir nėra jisai va šitoj vietoj kažkur tai, ir paskačiavęs laiką nuo ten, kur jis yra, ir sakysime, iki pat, kaip norim, galim skačiuoti, kad ir iki pat krašto. Įvertinus laiką ir atstumą, atskaičiuojant atbulinį eigą, mes vis tiek gaunom, kad automobilis stovi, tai yra šitoj vietoj. Ir baisu tai, kai jisai va važiuoja akimirksniui ir per pusę sekundės jisai, sakysim, atsiranda čia, nes dabar pagal jo greitį reikia į sekundę pravažiuoti 10 metrų, o čia jau yra, va, čia yra 10, va, o čia yra 10, o čia yra 20, ir gaunasi, kad va, jisai yra per pusę sekundės, va, jisai čia atsiranda. Viskas. Ir svarbiausiai, kai jisai atsiranda, jis, nu, nesima jokių veiksmų, kad, sakysim, sumažyti, o video mes matėm, kai jisai didina greitį. Jis didina greitį, va, ties šitą vietą. Jau tai akivaizdžiai matosi video. Tai vat štai visi atstumai numatyti, kokie padaryti, paskaičiuoti tai yra, jeigu, kai dabar važiuoja automobilis ir kai būtų, jeigu jis važiuotų, sakysime, 20 km greičių. Kokie tada būtų atstumai? Kad ir dabar buvo tie atstumai nuo motociklo. Ir tai priartėja. Bet kai buvo, kada, kai būtų, jeigu automobilis važiuotų va tokį greičių, va, kur jisai pravažiuotų, kai motociklas. Aš viską įrodžiu. Parodžiu, galim skaičiuoti, dėliuoti, pertikrinti kelis kart. Automobilis būtų dvigubai arčiau motociklo. Va, jeigu dabar jis buvo čia, tai jis būtų va šitoj vietoj, kai motociklas baiginėjo sankryžą, jeigu jis važiuotų 20 km greičiu. Kas sukėlė avarinę situaciją, kur jo nebuvo nei prisilkimo, nei avarijoje, kas tai sukėlė. Tai tiek.